Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Gerą visiems dieną, nepaisant to, kad jinai yra lėtinga, aš tikiuosi, jinai yra lėtinga, tik tai Vilniuje visur kitur šviečia saulutė. Čia Žinių radijas, eteryje laida, Greiti pietūs, prie mikrofono Algis Ramanauskas, ir šiandien mano svečias yra Vladimiras Simonko, žmogus, apie kurį girdėjo visi. Šiek tiek, sveiki, sveiki Vladimirai. Sveiki. Ačiū, kad atėjot. Jūsų Wikipediniai duomenys yra štai tokie, gana skurdus, bet pakankamai išaiškingi. Gimė 64-ais, jums dabar yra 50 metų. Biški daugiau. Jūs atrodo, tai žymiai jauniau. Gegužės 5 dieną Kaune, jūs kaunietis, bet jūs esate ir ukrainietis, taip? Taip, ir kaunietis, ir ukrainietis. Mato, toks užtaisas, užkratas, toks labai netipinis. Lietuvis ukrainiečių kilmės, čia kas gali būti labiau LDK, labai gražu. Lietuvos visuomenės veikėjas nuo 93 metų Lietuvos gėjų lygos pirmininkas, atstovaujantis Lietuvos LGBT, lesbiečių, gėjų, biseksualų, transseksualų bendruomenę. Dabar dirbot, jūs baigėt garso režisūrą kino filmų institute Leningrade. Jo, dabartiniam Peterburgui. Ir labai ilgiuosi šito miesto, nes jis yra mano vienas, aš mylimiausiu. Ir mano geriausi prisiminimai apie Sankt Peterburgą, nes tai buvo ir iki šiol tikiuosi yra vienas iš didžiausių įsilavinusių žmonių. Didelis miestas, inteligentė, ir aš tikiuosiu, kad Putino režimas jį nesugadins. Bet ar jūs žinote, kad tie patys inteligentai, tie patys labai gražiai šnekantis inteligentai, kaip užzombinti palaiko Putiną, net Leningrade? Todėl aš ir pasakiau, kad tikiuosi nesugadins. Gerai, mes čia nenukrypkim, nes yra labai daug klausimų, kurie rūpia labai daug kam. Ir homofobam, ir homoskeptikam, ir tolerantiškiam žmonėm, tokiem kaip aš, ir daugybė, kas klauso Žinių radiją, aš tikiuosi. Aš jūs pakviečiau dėl to, kad aš pats noriu išsiaiškinti keletą dalykų. Prašau. Mano pozicija partnerystės atžvilgiu, tai, kas buvo įteisinta Estijoje visai neseniai, yra absoliučiai teigiama. Aš manau, kad tai turi būti įteisinta ir kuo greičiau, nepaisant kai kurių asmenų, tokių kaip Loreta Graužinienė, pareiškimo, lygtinai ten viską žino. Bet aš pats esu asmeniškai skeptiškas dėl santokos įteisinimo. Dėl ko? Ne dėl to, kad aš norėčiau pažeminti gėjų bendruomenę, atimti šitą teisę, bet dėl to, kad aš manau, kad tai būtų perteklinė norma. Aš turiu minį, kad partnerystė kaip ir sprendžia visko, o... Ir taip toliau. Tai kaip jūs mane įtikintumėt, kad aš teisus arba neteisus arba per vidurį? Algi, šitam etape aš drįščiau solidarizuoti su jūsų nuomonė, kadangi perspektyvą aš manyčiau, kad kaip kalbėjo profesorius Vytautas Mizaras, tendencija yra tokia, kad partnerystė, laikui bėgant partnerystė ir santoka, skirtumas tarp jų su laiku iš viso išnyks. Tai kad perspektyvoje aš manyčiau, kad vienaip arba kitaip partnerystė beveik nesiskirs nuo santokos. Bet žinant Lietuvos kontekstą, be abejo, aš manyčiau, kad aš asmeniškai būčiau labai laimingas, jeigu aš dar sulaukščiau partnerystės įstatymo įsigaliojimą, būtent ir vienos lyties poroms, ir skirtingos lyties poroms. O skirtingos lyties poroms partnerystė Lietuvoje dar nėra institutas? Ne. Aš noriu pasakyti, kad 2001 metais Lietuvoje įsigaliojo naujas civilinis kodeksas, pagal kurį vyriausybė įsipareigojo įteisinti civilinę sakysim, partnerystė tarp skirtingos lyties asmenų, bet jinai taip šito pažado neišlaikė. Aš suprantu, kad tai neužteko politinės valios Seimui ir puikiai suprantu poną Bernatonį, kuris vykdo vyriausybės programą ir bando pateikti, taip kaip numatyta jų darbo programoje, būtent partnerystė skirtingos lyties asmenims. Nors dabartiniam kontekste tai atrodo labai keistai, nes Lietuva turbūt bus vienintelė po Graikijos šalis, kuria bandys tokį institutą pateikti, bet aš noriu pasakyti, kad Graikija pralaimėjo bylą Strasbūre dėl to, taip, žmogaus teisių, dėl to, kad jinai
jinai būtent pateikė šitą institutą kaip skirtingos lyties asmenims. Tai reiškia, kad homoseksualios poros neturi galimybės įteisinti savo santykių. Ir tai buvo pripažinta diskriminacija, ir šitoj byloj buvo paminėta taip pat ir Lietuva, kaip viena iš tų šalių. Laukiančių savo eilės irgi būtų nubausta. Jūs tą pasakėt, ne, aš irgi taip suprantu, kad laukiančia savo eilės Strasbūre, bet kai šitas argumentas buvo keliamas teisingumo ministrui, jis kažkodėl tai šitą klausimą ignoravo ir jis pasakė tas, kas galioja Graikijai, negalioja Lietuvai. Nu, tai aš pavadinčiau tai teisiniu nihilizmu. Matot, mūsų socialdemokratai iš tikrųjų yra dar didesnės davatkos dažnai negu ultradešinieji. Kai kurie. Pakalbėkim apie jūs. Kada jūs supratot, kad jūs esat gėjus? Aš manau, aš jau savo istoriją visiems papasakau, bet jeigu jūs norit, kad aš pasigartuočiau, aš noriu pasakyti, kad savo homoseksualumą aš suvokiu pakankamai vėlai. Kiek metų? Aš manyčiau, kad kažkur, kai man buvo 21, 22 metai, ir kodėl aš kartais juokauju, aš pavydžiu jaunai kartai, todėl kad jie turi tą jaunystę, kurią jiems atneša labai gerų prisiminimų, santykių prasme. Aš tokių rožinių santykių neturėjau tuo metu. Jūsų romantiškas pirmasis bučinys buvo jau saugusio vyro kailėje, taip? Jūs tapote vaikinus? Jo, turbūt. Ne, mano pirmas jaudulio nebuvo. Tai aš šiek tiek iškirpau šitą periodą savo gyvenimo ir jo labai ilgiuosiu. Aš... Tikėkime, kad jums bus atsaikyta dangui. Tikėsimės. Gerai, yra labai daug negerų dalykų susijusių su lietuviškų proputinizmų kaip tik dėl to, kad Putinas yra labai, ir apskritai šiuolaikinė Rusija yra labai homofobiška. Ar jūs sutinkat su manim, kad jeigu išimti tą aspektą, daugybė Lietuvos proputiniškų, prorusiškų žmonių labai staigiai atsiverstų? Atsiverstų kur? Atsiverstų, nusisuktų nuo putinizmo. Aš turiu meni, viena iš Lietuvos putinizmo varančių jėgų yra tas laukinis homofobiškumas. Jo, ir suprantat, čia yra toks įdomus prieštaravimas. Iš tikrųjų, mesgi puikiai suprantam, kokia dabar situacija yra Rusijoje, kad tai yra diktatūra. Pavadinsim taip, dauguma ir yra dar žmonių, kurie prisimena tą diktatūrą, kurie buvo tarybiniais laikais. Ir ilgėtis tokios diktatūros dar kartą, tai man, kuris dar gyvena tuo laiku, pakankamai keista. Ir tas prieštaravimas, kad Putinas, šiaip jis, mes, jeigu Putinas, tai to lygų homofobijai. Tai visiems aišku. Ir ieškoti solidarizavimo su šita jėga tik dėl homofobijos, aš manyčiau, kad tai tam tikra ir šalies išdavystė. Ir labai liūdnas dalykas. Nu, pavadinsim taip, bet noriu priminti, nepamirškim, kad Lietuvoje galioja labai panašus į Rusijos įstatymą nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos informacijos nepilnamečiams, pasikartosiu. Tai jis savo dvasia ir netgi savo tekstu labai primena Putino įstatymą. Tai aš noriu pasakyti, kad tai mūsų vienyje su Rusijos valdžia. Ir turėti tokį įstatymą Lietuvoje, kuris kritikuojamas ir Rusija buvo kritikuojama, ja, tai man labai keista. Dabar dėl savokos homoseksualizmo propaganda. Man jūsų kailėje būnant būtų labai apmaudu, nes tas žodis, ta savoka pateikiama kaip normalus dalykas ir netgi dažnai spauda, tarkim portalai, kurie negali apkaltinti homofobiją, jie pateikia tą savoką ar citatoj, ar tiesiog kalbėdami apie ją be kabučių, tarsi tai būtų normalus dalykas.
kaip jūs pakomentuotumėt tai, nes savo teisių gynimas tai nėra propaganda. Jūsgi nepropaguojat šitų santykių, jeigu aš teisingai suprantu LGBT Lietuvos veiklą. Jis palietė labai gerą skaudulį, ta prasme, jis negeras, jis skaudulis. Taip. Kadangi mes jau seniai kalbėjom apie tai, suprantat, jeigu 10 kartų kartuoti arba 100 kartų kartuoti, kad šitas daiktas yra blogas, tu pradėti tai, nu, tikėti, kad Dabė. Taip yra. Ir tai reikia taip pažiūrėti perspektyvoj, kai nuo 2007 metų, kai prasidėjo diskusijos apie šito įstatymo atnaujinimą ir įtraukimą informacijos apie homoseksualumą, biseksualumą ir poligamiją, neklauskit, kodėl poligamija, čia klauskit pono Varaškos iš buvusio Seimo, tai esmė yra tokia, kad tada ir buvo įtrauktas šitą sąvoką priskirta prie neigiamos informacijos. Vėliau tai buvo kritikuojama, bet įstatymo neišbrauksi. Ir visuomenės dalies jau sąmonėje tai yra ženklas, kad jeigu mes pozityviai kalbam apie homoseksualumą, savaime tai yra neigiama informacija ir savaime tai yra, kalbant Rusijos įstatymo žodžius, tai yra propaganda. Tai mes jau šiek tiek susigyvenam su tuo, kad homoseksualumas iš esmės daliai visuomenės yra neigiama informacija. Ir į tai eina didžiulis negatyvas, dėl ko aš labai pergyvenu, kad mes gaunam tą didžiulį informaciją, neigiamą informaciją iš Rusijos, pavyzdžiui, kur yra tas homoseksualumas ir neigiama informacija prilyginama. Ir dauguma mūsų piliečių absorbuoja šitą informaciją ir negauna jokios pozityvios informacijos apie mus. Dėl to eina toks disbalansas. Gerai, tai, jo. Gerai, mes būtinai po pertraukėlės grįžime į mūsų studiją. Likit su Žinių Radiju. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje. Grįžtam į studiją, svečiuose Vladimiras Simanko, Lietuvos gėjų bendruomenės teisių gynėjas. Kaip yra dažnai... Kas yra, koks dažnumas yra biseksualo? Nes yra laikoma, kad arba gėjus, arba hetero, arba lesbietė. Bet ar bi yra daug jų? Šiaip jų daugiau, negu mes galvojam. Mm-hmm. Šiaip tokia, tai yra tarp, tokia skalė tarp homoseksualumą ir heteroseksualumą. Ir galim sakyti, gal pavadinam tai 25%. Daug mažai. Visuomenės? Taip. Rimtai? Taip, jų yra daug. Ir yra toks momentas, kad dalis iš tos grupės galbūt iki galo dar ir nesuvokė, kad Aha. jie biseksualas, gal nebuvo tos progos. Gerai, gerai. Aš kiek žinau, neseniai tik tai aš kažkur perskaičiau, kad Freddie Mercury buvo negėjus, o biseksualas. Taip, taip, tai yra tiesa. Ir dėl to, aš sakau, pasaulis šiek tiek įvairesnis, spalvingesnis ir tai suteikia tam tikros žavės. O dabar mes dažnai susidurėm su teiginiais, kad gėjų daugėja, kad jų tiek daugėja, kad čia to neliks heteroseksualių. Bet juk tai yra elementarus komunikacijos ryšių, ne, informacijos padarinys. Jų nepadaugėja, jų tiesiog darosi matoma daugiau, nes laisvėjama, ar teisingai sakau? Taip, teisingai. Tai mes galim nuraminti tuos, kad ne, procentas nedidėja. Aišku, kad galim nuraminti, kad jų tikrai nedaugėja, tampa laisvesni, atviresni, nes mes gyvenam laisvoj visuomenį ir laikui bėgant jinai išlaisvės ir mes visada buvom tarp heteroseksualios daugumos, tik tai buvom pasislėpę, o dabar aš tikiuosi, kad laisvoje Europoje mes galim būti drąsesni ir būti savimi. Nu, taip, tikėkime, kad taip ir bus, kuo toliau, tuo laisviau. Ir tam padeda eitynės, Baltic Pride 10 metais, 12, taip, žmonės palaiko tą judėjimą ir... Kitaip sakant, jeigu aš esu
piktai nusiteikęs homoskeptikas, tarkim, ne, aš neketinu jūsų, čia labai dažnas variantas, man jie netrukdo, bet kam jie čia, vat, jie mūsų vaikus achmurelina, ne? Mūsų vaikus tvirkina ir vaikai tam pagėjais. Juk tai yra nesąmonė. Tai yra nesąmonė, kadangi aš noriu pasakyti, kad mes beveik didžiausia dauguma mūsų orientacijos žmonių turi heteroseksualius tėvus. Ir kažkaip tai parodo, kad heteroseksualus tėvai nu nepadarė savo jų kalbos teigiamą, bet aš kabutėse sakau teigiamų įtakos. Tai pagalvokit apie tą teiginį, kad mes padarysim vaikus kitokiais. Heteroseksualus tėvai nepadarė mane heteroseksualiu. Tai tai parodo, kad įtaka šitam vystymui tai nedaro. Dar vienas yra didelis negerumas tas, kad daugybė žmonių, ir jeigu tą išrautume, labai pagerėtų požiūris žmonių į homoseksualius žmonės, yra painė, aš turiu kalbu apie tai, kad yra suplakama į vieną pedofiliją su homoseksualumu. Tuo tarpu pedofilija yra sunkus kriminalinis nusikaltimas. Ir homoseksualumas neturi su nieko bendro. Ne, visiškai. Ar jums atrodo, kad jūs tą turėtumėt žymiai dažniau transliuoti? Man tai yra žema aiškinti heteroseksualiai daugumai. Bet jūs suprasti, kad daugybė protingų žmonių. Jo, aš žinau, bet aš tik noriu pasakyti, ką man tada, kokį tvirtinimą man parinti, kai aš matau, kad, nu, nedaug dieve, bet išprievartauta mergaitė būtent heteroseksualių asmenų. Tai aš turiu sakyti, kad heteroseksuali dauguma pedofilai, aš tokio teiginio negaliu ištarti. Bet kai mes matom, kad būna tokiu atveju, kad pedofilai prisiliečia prie berniukų ir tai ir tada kaltinama visa mūsų bendruomenė. Tai ta pati lytis. Taip, ta pati lytis. Jo, bet kitokia lytis, jeigu tai yra liečia heteroseksualų. Kas yra baisiau? Atsiprašau už tokį palyginimą, aš jo nenorėjau minėti, bet mesgi suprantam, kad išprievartauta mergaitė taip pat baisu, kaip ir nedaug dieve išprievartautas berniukas. Čia yra tiesiog du blogiai, kurių skirtumą. Bet mesgi nekaltinam heteroseksualią daugumą, kad jinai vat, visa ta dauguma yra pedofilai. Žiūrėkit, Vladimirai, tą protų mes suprantam, tą suvokiam. O čia jau emocijos. Aš tik turiu menį, norėdamas jums padėti jūsų kovoje, aš turiu menį, kad jūs tiesiog darot mano galvą klaidą, kad jūs per mažai apie tai šnekant. Paprastai tiesiog reikia visur ir visada sakyti, kad tai yra skirtingi dalykai. Vienas yra kriminalinis susikaltimas, pedofilija, pederastija, berniukų atveju, kažką labai žiauriai baudžiama, o homoseksualumas nėra. Tai aš tada turėčiau visada prisistatyti, kad aš Lietuvos gėjų lygos vadovas ir aš nesu pedofilas pagal tokią logiją, nu, bet mes suprantam, kad aš tikiu, kad yra didžioji dauguma mūsų klausytojų suvokia tą skirtumą. Be abejo, tą reikia kartuoti, bet viskas priklauso nuo auditorijos, nes kartais tokie teiginiai dalį visuomenės gali pasirodyti ir žaidžiant. Aš pažįstamiems gėjams ir dabar pasinaudomas proga ir jums pasakysiu, kad jūs tikrai laimėtumėt daug bylų ir prisiteistumėt daug gražaus pinigėlio, kurių galėtumėt atiduoti vaikų namams ar kam tik norit, iš tokių kaip gražulis ir panašus, kurie jūs vadina pederastais. Tai yra iš sovietinio kalėjimo atėjęs terminas, pederastais įvardėjami homoseksualus asmenys, tuo tarpu teisiškai ir kalbiniai pederastas, pederastija yra pedofilijos porušis arba rušis, kai auka yra berniukas, tiesa? Tai yra pedofilija. Ar jūs tas taip dalampačkai, kad jūs jau nieko nedarėt? Ne, suprantat, kam reikalas. Jeigu mes palėtėm dar vieną skaudulį mūsų Seimo narį Petrą Gražulį ir visą tą retoriką, kurią jis pūvantis pulinys yra, gerai. Laisvai transliuoja mūsų visuomeniai ir visuomenė dėja, aš jau matau, sėkmingai dalis visuomenės cituoja, būtent kalba to žargonu, tai be abejo, aš noriu pasakyti, kad mes bandėm ir kelti bylas, mes kreipėmės ir lygių galimybių kontrolierę, bet mes pamatėm, kad tai yra laiko švaistimas, kadangi viskas, kada mes priartėjom prie tam tikros bylos ir prašo
gerbiamą gražulį atiduoti, policija prašo panaikinti jo imunitetą, neliečiamybę. Kaip Seimo nario, taip. Kaip Seimo nario, Seimas jo neatiduoda. Tai... O jis pats, būdamas tikras vyras, aišku, to imuniteto nenaikina, nes bet, jis šiaip yra greičiausiai labai bailų žmogus. Labai patogu. Tai va, aš kalbu apie tai. Mūsų teisiniai veiksmai buvo, bet mes supratom, kad tai yra laiko gaišinimas. Reikia tik tai tikėtis, kad Seimas susiproties ir vieną kartą pastatys jį į vietą, ko aš labai linkėčiau, nes tai yra Lietuvos gėda. Gerai, gerai. Pereikim prie mūsų Facebook'o interesantų. Kazimieras Velička klausia. Klausimas yra, man atrodo, toks su sarkazmu, bet mes į to rimtai išnagrinėsim. Kai du homoseksualai šokate valsą, kuris iš jūsų yra vedantysis? Gerai, rimtai šnekant, ar yra dviejų homoseksualių vyrų poroje vienas, kuris yra aktyvesnis, kitas pasyvesnis? Ar čia yra mitai? Čia yra dar vienas mitas, todėl kad jis... pagrįstas ta hetero norma, kai šeimoje turi būti pasidalinimas vaidmenimis ir tai jau seniai, man atrodo, išdiskutuota ir, o aš galiu paklausti, jūsų šeimoje, kas plauna indus? Tu aišku, kas skalbimo mašina? O kas lygina skalbimo mašiną? Žmona, kartais aš. Bet ar tai jau yra pasidalinimas? Ar tai yra valso jau vaidmuo? Aš sakyčiau, tai buvo parašyta knygoje, kad taip turi būti. Ne, aš juokauju, aišku. Tai va, aš apie ką kalbu. Tai visos tos bėdos, sakysim taip, yra kiekvienoj šeimo. Ir jeigu laikyti dviejų vyrų bendrą gyvenimą, vis tiek norim ar nenorim, tai yra šeima. Tai aišku, tai yra tam tikra kova, kas šiandien tą darys, kas šiandien tą darys. Nu, niekas nenori daryti tam tikrų darbų. Tai kad... Ką tu nudėžė? Gerai, gerai. Vladimiras Renko, mūsų studijoje dabar paklausykime žinių, po kurių mes būtinai grįšim čia. Greiti pietus. Laidą pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sakai dar kartą, ko gero garsiausias Lietuvos gėjų, biseksualų, lesbiečių ir transseksualų teisių aktyvistas Vladimiras Simonko mūsų laidoje. Ir mes kalbamės toliau. Jurgita Gintautaitė, domėsi, kokius mokslus esat baigęs, kokius jūsų profesija ir kompetencijos? Taip, aš baigiau dabartinį Peterburgo kino institutą ir aš labai džiaugiuosi, kad aš turėjau galimybę jį pabaigti ir aš esu diplomuotas garso operatorius, dirbau kino studiją 7 metus, vienas iš mano filmų buvo garso takelis buvo pripažintas vienas iš geriausių. Koks tai filmas buvo? Tai buvo Šišos filmas ir jis pasakė jiems sudė, mano mylimiausias filmas, niekad negaliu jo gauti DVD pavidalą. Tai kad jeigu kas nors turit, atsiuskit man prašau. Gerai, už... Taip. Ir taip, tai mano profesija, bet jie taip... O ką jūs darot dabar? Kitaip sakant, už ką jūs gaunat? Jo, bet situacija, aš galbūt pratesiu, kai aš buvau kino studijoje, aš 7 metus atidirbau, man užteko proto prisipažinti, kad aš esu gėjus atvirai ir praktiškai aš supratau, kad po mano prisipažinimo man teks išėti iš kino studijos. Tai yra mūsų kultūros darbuotojai. Ar gailitės, kad padarė tai tada? Tai pakeitė mano gyvenimą. Kaip jis būtų susiklostę dabar, nežinau. Bet tai pakeitė mano gyvenimą, bet aš tikiu, ką aš darau. Ir sekantis klausimas? Mes jau išplėtėm šitą, jau baigiam profesiją ir kompetencijos, tai gerai. Aš tu paklausiu jūsų, kaip tam pamagėjom? Ar tai gimstama, ar tai yra įgyjama, ar tai yra abu dalykai per vidurį? Mes diskutuojam apie tokį reiškinį, ar yra gėjų genas, ar ne. Blue jean, ne? Taip, yra toks momentas, kad laiko yra nemažai mokslininkų, kurie laikosi tos teorijos, kad yra gėjų genas. Ir jeigu laikytis tos teorijos, tai tada taip išeina, kad visi mes gimstam arba heteroseksualai, arba biseksualai, arba homoseksualai ir tai lemia genas. Tai tada, jeigu iš tos teorijos, tai tada taip jau atsitinka.
kad gimsta žmogus su tam tikra lytinė orientacija. Ką jūs sakote, diskutuodamas su žmogumo, tai dažnai jūsų atveju tenka greičiausiai. Aš turiu menį normalų, ne agresyvų žmogų, kuris mano, kad tai yra liga arba iškrypimas. Ar jūs jam cituojat Amerikos psichiatrų asociacijos ir Europos? Taip, aš tenka jam priminti, kad 72 metais Amerikos psichiatrų asociacija buvo pakankamai drąsi padarydama tokią išvadą, kad tai yra, kad homoseksualumas yra išbrauktas iš lygų sąrašo. Ir, iš lygų ir to pačiu iškrypimu? Iš lygų sąrašo. Iš lygų sąrašo. Nes tai yra neiškrypimu, tai yra lygų, buvo lygų klasifikacija ir buvo išbraukta iš lygų sąrašo. Taip pat 90 metais ir Europos irgi psichiatrai padarė tą patį. Tai kad, aš noriu pasakyti, man psichiatrai ir visa tas gydytojų konsiliumai man yra autoritetas ir aš kažkodėl tai linkęs tikėti jais, o ne to pašnekovo, kuris nusprendžia, nežinau, cituoja tam tikrą literatūrą, kuria man yra... Arba duoda nuorodą į būtinai rusišką YouTube filmuką, kur parašė pas teigiamą, kad galbūt, bet aš tik tai linkėčiau tam žmogui šiek tiek daugiau pasidomėti ir paskaityti literatūros. Vėlgi, kalbant apie žmonės, kurie nėra pikti, bet kurie turi mažai informacijos, kartais būna taip, nes neišnekėjau su vienu jaunu žmogum, kuris sakė, aš toleruoju, man viskas okei, tie gei, bet sako, viskas iš tikrųjų pagal tą jų manifestą vyksta. Kas ten per manifestas? Kad Siono galvočiai yra antisemitų. Aš norėjau pasakyti, manau, kiek galima cituoti tą manifestą. Tai yra vieno žmogaus parašytas kūrinys ir jis primetamas visai mūsų bendruomeniai. Aš tokių manifestų tarp heteroseksualų galiu surasti dešimtis, bet aš kažkodėl tai nemetu tos pirštinės, ar nesakau, tą heteroseksualiai bendruomenį menės dauguma, kažkodėl tai turėdama tokius manifestus turi iš viso susideginti. Nu, tai geriai nesąmonė. Jūs sudarot įspūdį žmogaus, kuris pavargo nuo kartojimo, bet aš jūs noriu jums nunešti jums, kad jūs suprastumėte, tai žinia, kad jūs turite tai kartoti ir kartoti ir kartoti, jeigu jūs tai pasinaudojant laidą. Jūsų laidą, darau dar kartą tą patį. Labai gerai, aš džiaugiuosi, kad aš turiu tą progą. Gerai, išsprendėm šitą. Tai jūs minėjot, kad biseksualių asmenų visuomenė yra net 25% maždaug. Galėtų būti. Kalbėkim, kiek yra gėjų ir tiek abiejų lyčių gėjų, tarp lesbijų ir gėjų, kiek yra. Ten yra nuo 4-8%. Ne? Jo, nu, galim sakyti iki 10, bet aišku, tai aš manau, kad optimistinė ta prognozė, bet aš tik noriu pabrėžti, kad mūsų yra nemažai. Ta prasme, matomumas, aišku, yra kitas dalykas. Ir jūs valdot pasaulį. Nu, ne tik aš, yra ir kitos visuomenės grupės, aš aišku jokauju. Čia tais dalykais negalima jokauti, bet yra vienas dalykas, kad valdo pasaulį daug kas ir šiuo metu valdo Lietuva Seimas, vyriausybė, bažnyčia Lietuvoje valdo Lietuvą. O jūs krikštytas, ar man dabar toptelio? Taip, mano tėvai mane pakrikšė. O jūsų santykis su bažnyčia ir tikėjimu? Sunkus. Nes tai skirtingi dalykai, gana? Sunkus. Labai atsargiai pasakysi, sunkus. Ir tada vienas dalykas, kadangi aš su tas asmuo, jeigu kas nors blogą pasakoja apie mūsų bendruomenės įvaizdį, aš priimu tai asmeniškai, o tą, ką pasakoja bažnyčia ir ortodoksų bažnyčia, aš perleidžiu per save. Tai man labai sunku atrasti tą tikėjimą, esant tokiems teiginiams. Gerai. Dabar Darius Antanaitis, štai ką jums sako. Šiaip respektas Simon Koko atsisakė VRU TV duoti interviu. Nu, jis čia žodžio žaismą, nu, aliuzija, kad... Jo, tai būtų geras žaismas, jo. Ir kas ten buvo ir kodėl atsisakėt? Jo, aš pamenu, buvo momentas, kai... Dabar bandau prisiminti dėl ko, bet buvo tas momentas, kai paskambino iš televizijos, iš RU, nepamenu iš kurios, bet iš Rusijos telekanalo. Vienodos išskyrus Dožd. Jo, tai buvo noras, kad mes pakomentuotume, man rūda, tai buvo įstatymas dėl nepilnamečio apsaugos nuo neigiamos informacijos, man rūda, šitas momentas buvo, bet aš puikiai supratau, kur gali būti tas reportažas panaudotas ir aš kaip savo šalies
nepabijosiu šito žodžio, patriotas, aš irgi patriotas, supratau, kad aš neturiu teisės šitam, kaip rusai kalba, vražas kamugolas, duoti, duoti erdvę, aš kalbu apie tą. Aš manau, jūs padarėt labai teisingai, nes bet kokiu jūs atveju jūsų žodžiai būtų įskaverkani ir išimti iš konteksto ir būtume dar kaltas. Gerai, aš paklausiu jūsų, kiek homofobiška yra Lietuvos visuomenė skalėje nuo 1 iki 10? Aš noriu pasakyti, kad tikiu, kad kitaip mąstančių, arba aš kalbu tolerantiškų žmonių Lietuvoje yra nemažai, bet taip jau atsitinka, kad girdimi balsai yra visada homofobų. Tai vat šita disproporcija jinai yra, bet kiek tai, kad mūsų gretos kitaip mąstančių žmonių provakarietiškai didėja, tai yra faktas. Ir aš, ko aš labai norėčiau, kad tie žmonės, kurie iš tikrųjų nesutinka su homofobiniais teiginiais, kad jų būtų šiek tiek lengviau išgirsti. O jūs man dabar, aš atsiprašau, pertoks, jūs man dabar priminėt dalyką, kurio aš kažkaip gal neusirašiau ir dėl to dėkingas jums, kad priminėt. Žiūrėkit, aš pasakysiu savo tokį atvejį, kuris yra gana simptomiškas, nes tokių kaip aš yra daug. Aš absoliučiai pritariu jūsų kovai dėl savo teisų ir aš tikrai mielai žygiuočiau su jums, jeigu jūs matytumėt mane tenai jūsų manifestacijų metu. Kitą metą, 16 metais. Bet žinot, kodėl aš to nedarau ir nedarysiu? Ne, nežinau. Dėl to, kad ten kartu žygiuoja visiški visuomenės degradai, tai yra ultrakairieji anarcho-komunistai. Ir, kitaip sakant, kaip jums negėda, jūs turėt savo gretose. Aš nesutikčiau su jūsų apibendrinimu, bet tam tikrų žmonių grupės taip prisijungia prie mūsų, tai bet aš nelaikau jų, būtent netaiko tokių epitetų, kaip... Nes jūs esat gerai išauklėtas skirtingai negu aš. Gerai. Bet aišku, sakau, bet tai yra gera platforma ir būtent solidarizavimus, nes ponas Bernatonis savo, aš jau antrą kartą čia miniu, tvirtina, kad mes esam ne ta bendruomenės dalis, mes esam labai mūsų mažai ir taip toliau, tai galbūt dėl to mums reikalingi tokios eitinės, kad mes taptume labiau matomi, nes kai sako, kam jūs daro tos eitinės, tai todėl, kad mūsų Bernatonis, miniu jį trečią kartą, mūsų nemato. Tai galbūt, kai 16 metais mes išeisim, mano plakatas bus, dar kartą pasikartosiu. Ačiū, Bernatonį. Ne, ponė Bernatonį, pamatyk mus. Aha. Gerai, kalbant apie manifestacijas, paradais aš jų nevadinu, ne? Eitinės. Eitinės, taip. Dabar daug kas piktinasi, kam jūs tai darot. Aš, pavyzdžiui, kai turiu diskusiją su homoskeptiškai žmonėmis, sakau, jie tai daro dėl to, kad jie kovoja už savo teises tokiu būdu. Bet daugybė žmonių mano, kad jūs tai darot bereiklo, kad jūs tai tokiu būdu tik tai provokuojat ir panašiai. Čia viena klausimo dalis. Kita, dar norėčiau jūsų, aš jums nuoširdžiai pasakysiu, kad jeigu aš pamatyčiau, pavyzdžiui, jūsų manifestaciją ir ten būtų netinkamai apsinuginama, taip, ką mes kartais matom gay pride'ai, ne? Bet pas mus jūs to nematėt. Nemačiau. Bet gerai. Jūs man pasakyt, aš pamatysiu, kada nors tai ar ne, nes aš tikrai nenorėčiau, ne tai, kad mano vaikas, aš ir pats nenorėčiau matyti nuogą užpakalį ar vyro ar moteris dienos metu ir panašiai. Tai reikia pasakyti, kad mūsų eitinės šiek tiek skiriasi nuo vakarietiško pasaulio eitinių, kadangi skirtingos visuomenės, skirtingos bendruomenės ir skirtingi lūkesčiai, nes kas be ko mes pripažįstam, man atrodo, jau šiandien paminėjom, kad problemų su LGBT teisėmis Lietuvoje yra nemažai, apstu. Ir tai yra vienintelis būdas, tai yra suteiktas man konstitucijos būdas, manifestacijos, išreišti savo problemą, ją pratransliuoti visuomenėje, valdžiai, Seimui. Ir šita forma yra daroma, taikoma ir kitoms grupėms. Ar mes vienintelį, kurie daro tokias manifestacijos? Tikrai ne. Gegužės pirmą, ten policininkai labai mėgsta pražygiuoti, yra labai nemažai žalieji, liberalai, visi žygiuoja. Tai mes naudojam tą pačią formą,
ką ir daro kiti, nieko naujo neišradinėjom. Bet tai yra mūsų būdas atkreipti vieną kartą per 3 metus atkreipti dėmesį. Žodžiu, tai dėmesį. Nėra jūsų noras įtraukti į savo gretas kuo daugiau nekaltų vaikų, o tai yra jūsų noras tiesiog kovoti už savo teises. Tai? Jeigu kai kam iš tikrųjų baisu dėl vaikų, tai yra tam tėvai, nu neišveskit jūs tų vaikų tą valandą į lauką. Yra ten kitų užsiėmimų ir paskirkit daugiau laiko vaikui namuose. Lankstykit lėktuvėlius ir leiskit juos nuo 8. Be abejo, tai vat aš šitą siūlyčiau daryti. Gerai, po pertraukėlės mes grįšim čia. Greiti pietūs. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Gėjų aktyvistas Vladimiras Simukovo mūsų studijoje ir mes turim dabar tokį trumpą paskutinį setą, ne, pasistankim greičiau. Aš turiu šansų gėjų bendruomeniai tapti gaylordu, ta prasme, kaip tai daroma yra? Ar gėjai atpažįsta kitame vyre gėjų, ar kažkas akių blizgesyje yra, kad ne? Nu, sako, kad yra toks gaydaras, tu gali pajusti, bet... Galima, aš turiu šansų. Šiek tiek turi. Gerai, ačiū. Ar gerėja situacija tolerancijos Lietuvoje, trumpai? Aš tikiu, kad jinai gerės. Ana Levina klausė, ar nebuvo noro palikti Lietuvos ir važiuoti gyventi kitą šalį, kur tokie santykiai yra labiau toleruojami? Toks klausimas buvo, bet džiaugiuosi, kad pasilikau čia. Labai svarbus klausimas, teisė įsivaikinti. Aš manau, kad vaikas turi teisę į abu tėvus, bet galbūt man trūksta informacijos, aš nežinau, kiek tai yra kenksminga ir ar nekenksminga. Jūsų komentaras. Aš tik tai žinau nemažai šeimų, kurie turi užsienyje turi vaikų ir aš mačiau, kokie yra laimingi. Vaikai. Taip. Gerai. AB Redas Laukys klausė, ar nesiruošia duoti Lietuvos į Europos žmogaus teisų teismą? Ar žino šitą sprendimą? Case of Oliari and others versus Italy. Jo. Čia dabar nuskambėjo ir kuri ir komentavo ir ponė Graužinienė. Tikiuosi, kad neteks, kadangi tai yra ilgas procesas, bet jeigu situacija pasisuks, aš turbūt būsiu pirmas, kuris apskus Lietuvą. Nors visiškai to nenorėčiau. Visiškai nesinorėtų, tikrai. Taip. Sandra Snowdrop sako, kur jūsų stiprybės paslaptis, ignoruojant neigiamas nuomonės apie jūs ir homoseksualų mažumą? Geras klausimas. Iš dalies tai yra kaip adrenalinas. Kuo daugiau tave spaudžia, tuo daugiau tu nori tam pasipriešinti. Nesat ponas Spiruoklė. Iš esmės jo. Paulius Palkalniškis, ar mėgstate atlikėję Ten Walls? Noriu pasakyti, jo gabalas, kadangi su dar didžėjus, grojo gėjų klube, iki šiol grojo. Men's Factory. Dabar Soho klube. Tai noriu pasakyti, kad man jo kūryba tikrai prie širdies. Labai gaila, kad taip įvyko, tikiuosi, kad tai buvo nesusipratimas. Šitas tiesiog leptelio vargšas, ne? Taip, žinai, taip. Gerai. Matilda Laputė klausė, rimtas klausimas, jei turėtumėte drakono rutulius, tai kokį jau mirusį žymų gėjų prikeltumėte? Freddie Mercury? Nu, mes žinom, kad jis biseksualas, bet šiaip geras klausimas. Vieną, vienintelį, kas toks? Susimąstęs? Ne, jeigu čia yra labai greitai, ne, nepasiruošęs, nežinau. Gerai, jo, gerai, bet klausimas labai geras. O dabar geras, bet... Žinau. Taip. Oscar Wilde. Aš kažkodėl taip ir pagalvojau. Dabar nemalonus klausimas, bet labai įdomus. Koks jausmas buvo, kai jūs tiesiog švilpė ant jūsų per mamą apdovanojimus? Gerai, pasinaudosiu, nors norėčiau šitam klausimui skirti daugiau laiko, bet patikėkit, aš iki šiol išgyvenu šitą momentą. Jis man paliko didžiulį randą mano širdyje. Daug apie tai galvoju. Galbūt tai buvo iš dalies taktinė klaida. Tikiuosi, kad situacija pagerės. Ar jūs turėjot progos padėkoti džiazu už užsistojimą? Tokia, kaip aš įsivaizdavau, turbūt neturėjau. Mes ją kaip tik turim čia studiją, jokamai. Aš jau žiūriu. Mindaugas Dulinskas klausė, kokia LGBT vadovo rinkimo tvarka? Taip, vadovas yra dabar samdomas kaip organizacijos, aš dabar nesu valdybos pirmininkas, kadangi mes turim dabar naują valdybą ir aš esu renkamas iš valdybos, tai kad aš dabar neturiu tiek galių, kiek turėjau anksčiau.
Gerai. Tai demokratinis procesas mūsų organizacija. Paulius Gritėnas, žinomas publicistas, klausia, koks, kaip vertinate situaciją Lietuvos žiniasklaidoje? Įdomiai. Uh-huh. Labai trumpai galiu pasakyti, kad aš matau tam tikrą žiniasklaidos polarizavimą LGBT klausimų. Neminėsiu kai kurių portalų, kurie ryškiai bando šitą klausimą marginalizuoti ir aš labai to nustebęs. Donatas Pocius, kokia LGBT bendruomenės nuomonė apie Roką Žilinską? Nežinau, kodėl klausimą, bet tiesiog toks klausimas. Jūs, aš tikrai galiu pasakyti savo nuomonę. Aš apgailestauju, kad Rokas sužėmė tokią poziciją. O kokia jis pozicija? Aš jis nežinau, tiesiog. Rokas, mano manimu, jis kiekvieną kartą savo teiginiuose bando paplėšti, kad problemos LGBT asmenys neturi Lietuvoje. Nu, aišku, tai yra netiesa, arba jis neturi laiko susipažinti, bet kai mes jį kvietėm pokalbiui ir jis kažkodėl tai nėra laiko. Net heteroseksualai turi krūvas problemų, nekalbant apie jūs. Matot, jūs turite gerą argumentaciją, man reikia paskolinti. Gerai. Donatas Staneika klausia, kaip manote, po kiek apytiksliai metų Lietuvoje bus įteisintos tos pačios lyties santuokos? Bijau būti labai blogų pranašų, nenustepsiu, jeigu Lietuva bus paskutinė, kaip tikroji pagonė. Gerai. Mes dėkojame jums, kad atėjot. Yra krūva klausimų, kuriuo aš tiesiog nespėjau. Aš irgi apgailestauju, kad mano atsakymai buvo pakankamai išplėstiniai ir aš galbūt kitą kartą pakviesit. Ir yra tie klausimai taip ir lieka ant mano sienos Facebook'e, jeigu jūs norėtumėt, galite žiūrėti, kad ir inkognito ir panašiai. Vladimiras Simonko buvo mūsų svečiuose, labai dėkingas. Tai man buvo labai malonu. Ačiū visiems klausytojams. Geros vasaros visiems. Dėkui. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.